Aš esu Ieva Jakelytė, dirbu Kaverion Lietuva apie 14 metų, esu projekto vadovė. Mano šiuo metu atliekamas darbas, kurį dirbu, tai yra, kad gaunam projektą ir mes turim jį įgyvendinti. Kad įgyvendindamas nesuklystum ir žinotum, ką reikėtų padaryti arba geriau, arba, sakykime, kažkokių projektavimo klaidų išvengtum, tai būtent tos kompetencijos reikalingos. Kasdieną aš naudoju tas žinias, kurias įgijau universitete, kiekvieną dieną. Niekada negalvojau apie humanitarinę kryptį ir mano sprendimas buvo vidaus inžinerinės sistemos, nes tai yra labai įdomi sritis, kurioje iš tiesų yra labai daug naujovių ir jos vyksta kiekvieną dieną. Tai sritis, kuri niekada nestovi vietoj. Reikia nepamiršti, kad šiuo metu visi labai daug kalbame apie energetiką, apie išteklių saugojimą. Ir tai yra sritis, kurioje tu gali padaryti ir labai daug. Dar vienas, sakykime, toks pakankamai žavus dalykas šitoje specialybėje yra tai, kad aš kaip projekto vadovė, kai tu turi objektą, kuris yra ant lapo popieriaus, ir po metų, po keletos metų, tu pravažiuodamas pro šalį, matai realų gražų daiktą.